Mėly Lietuvos žmonės. Norėjau sakyti nepriklausomos Lietuvos žmonės, bet šį kartą suabejojau žodžiu nepriklausomos. Kam šiandien priklauso Lietuva? Pamėginkime savo atsakyti. Jei Lietuva iš tikro priklausytų mums, gal mums nereikėtų stovėti dabar šioje aikštėje. Taigi, pradėsiu savo pasisakymą nuo eilėraščio parašyto prieš 4 amžiaus skirto savo seneliui, buvusiam nepriklausomos Lietuvos Seimo nariui, supūdytam Sibire po pirmojo vežimo prieš karą. Senelio šveicariškas laikrodis tiksi žmonėms ir mamutams amžinam įšalę, tą kapą lengva surasti, priglaudžiu ausį prie samanų, akimis lyžių plaukiančius debesis, tai senelio balta vėlė per bekraštės taigos platybės varo suakmenėjusių mamutų kaimelę, siaurėja mūsų raiškos galimybės, mūsų raiškos erdvė. Šiandien, kaip tik prieš mitingą, aš pasivarčiau interneto tinklalapius, atsiverčiau laikraščius apie dienos aktualijas. Ten nebuvo kalbama apie šitą mitingą. Šitas mūsų mitingas nėra dienos aktualija. Spauda, tai buvo ir Delfis, ir Lietuvos rytas, ir kiti portalai, net portalas Balsas, nepaskelbė žinios Lietuvos žmonėms, kad štai aikštėje mes renkamės pasitarti. Gėda tokiai žiniasklaidai. Atskira kalba yra apie tai. Sakysite, jie yra komercinė spauda, komerciniai tinklalapiai, ką nori, tą ir kalba. Bet atskira kalba yra apie visuomeninį transliuotoją, apie Lietuvos radiją ir televiziją. Tai yra esminis klausimas, kurį mes visi bendromis pastangomis turime spręsti. Per pastarąsias kelias Seimo kadencijas valstybės galių svertai sistemingai vienas po kito buvo atiduoti politiniai ir teisiniai mafijai. Tuo pat metu iki minimumo siaurinant visuomenės raiškos lauką žiniasklaidoje. Visuomeninis transliuotojas ėmė veikti kaip privatus Siaurusevičiaus, Miliūtės ir Savukyno vabas, kuriame tolydžio įsivyravo baimės ir nepasitikėjimo visuomenė atmosfera. Nuo tautos buvo užrakinta kaustytomis skydimės durimis laisvas žodis. Taip, mes turime socialinius tinklus, internetą, Facebooką ir Skype'ą, bet ar didelė dalis Lietuvos žmonių šiomis moderniomis susižinojimo priemonės naudojasi? Viena vertus dėl to, kad ne visi kaimuose kompiuterius turi, ne visi pagyvenusio amžiaus žmonės moka tomis technologijomis naudotis. Pagrindinis žinių šaltinis vis dėlto šiandien išlieka siauro klikos užsėstas radijas, televizija išlaikomi iš mūsų pinigų, taip pat neaiškios kilmės magdatams prasidavusi periodinė spauda. Susižinojimo priemonės, kuriuose jau senokai yra sugrįžusi cenzūra. Laikas tautai atsiimti iš uzurpavusių visuomeninį transliuotoją LRT. Kaip tai padaryti? Yra keli paprasti būdai padaryti tą pojamį iš Siaurusevičiaus susigrąžinti savo televiziją. Pirmasis, mes žinome, kad veikia visuomeninė taryba, kuri yra aukščiau už Siaurusevičiaus ar Paleckio ar Miliūtės norus. LRT taryba yra skirta iš mūsų visuomeninių organizacijų, iš Seimo, iš prezidentūros, iš rašytojų sąjungos, iš žurnalistų sąjungos. Ir mes turėtume pareikalauti, kad štai šita visuomeninė taryba televizijos dirbtų viešai. Jie, įsivaizduokite,
įsivaizduokite, mūsų viešojo transliuotojo visuomeninė taryba... Paimk va šitą lasdą, nueik su jie. Paimk ir ką nors pakalbėk. Mūsų Negaliu laukti. televizijos taryba užsidariusi, balsuoja, užsidariusi nuo visuomenės, visuomeninė taryba visuomeninėje televizijoje. Mes nežinome, kaip jie balsuoja. Juk keletą kartų buvo interpeliuojamas ir reiškiamas nepasitikėjimas Siaurusevičiumi, skydininku mūsų. Sąjūdžiui valiau! Mes nežinome, kaip mūsų skirti žmonės balsavo. Priverskime, kad tos organizacijos, kurios delegavo į tarybą narius, gautų aiškius atsakymus, kaip jų deleguotas narys balsavo ir kiek jam sumokėjo Siaurusevičius pinigų, kad išsėdėjo savo poste. Antras dalykas, jeigu nepavyktų šis kelias, aš manau, kad lygiai taip pat kaip prieš 25 metų, kai kūrėsi sąjūdis, aš tada dirbau Lietuvos valstybinėje televizijoje. Tada dirbo Kolelis ir mes, keletą iniciatyvių televizijos redaktorių, įkūrėme sąjūdžio grupę. Kaip sykis pradėjo rinktis, burtis, įbauginti žmonės ir mes iškovojome tada televizijoje sąjūdžio laidas, visuomeninės laidas, aktualias ir svarstėme visuomeniai svarbius aktualius klausimus. Jei mes dabar neatsiimsime televizijos, visuomeninės televizijos, mes taip ir liksime šnekėti gatvėse. Mes negalėsime kalbėti tiesiogiai su tauta. Būkime drąsūs. Eikime į tas vietas, kur yra uzurpuota valdžia. Mėginkime kurti sąjūdžio grupės. Pamatysime, kai ledai pajudės. Ačiū Jums, broliai.